Kaune skaudi avarija. Po susidūrimo su lengvuoju automobiliu ant šono apvirto greitosios pagalbos mašina. Pirminiais duomenimis Mini Cooper nepraleido Jurbarko rajono greitosios automobilio. Po avarijos liko prispaustas pacientas. Paaiškėjo, kad greitoji vežė šlaunikaulio lūžį patyrusį pacientą. Jam nubrozdintas veidas. Sunkiau nukentėjo greitosios vairuotojas. Jam nestipriai sužalotos alkūnės ir galva. Abu sužalotieji nuvežti į Kauno klinikas.